Tai po Matsurio nemažai laiko praleidau ieškodamas detalių, tai aišku prisidėjo ir jūs prie to, bei ieškant detalių kažkas, kaip sakyt, padarė nuolaidą, kažkas apskritai tas detalės buvo linkęs atiduoti ir padovanoti, tai ačiū dar kartą jums, tai turiu šiai dienai nemažai visokio jau turto, tai yra gera pradžia į Hulio atgaivinimą, tai tą savo 40 ten plus dalių sąrašą jau po truputėlį mažinam. Ir einam jau link savo tikslo link. Jau už kelių dienų vešiu mašiną pastampytoje palikti. Ir kol jisai dirbs prie kėbulo, aš bandysiu jau tada susirinkęs didžiąją dalį variklio detalių, apsirink motorą, viską susidėt, susiruošt, kad jau kai gausiu kėbulo atgal, beliktų tik tai prasivirint reikalingas siūles, viską susitvirtint ir galėčiau krauti variklį į vietą. Tai bandau dabar prisikelti kapotą, sparną, nes jisai iš esmės yra kaip ir cielas, kaip yra visoj krūvoj. Nu, bendrai, vertinant visą tą mūsų sezoną, tai jo, tikrai amerikietiški kalneliai. Ne tik tai Hulio kreštas, bet ir iš karto sekantis savaitgalis, Matsuris, ir turbūt kas matyt, kas nematė, daug kas rasų net nepastebėjot, Igno Niskiai užsidegė. Tai žodžiu, Ignas ką tik atvarės irgi gražą dabar dirba, galim nai pažiūrėti, koks damage'as ten. Biški Matsurija padaužiau ribiotikę 12 valandų. Ir sugadinai kapotą. Ir kapotą sugadinau. Ai. Nu, pabandė išskrist vauk iš kapotą. Tai stipriai nudegė pas tave čia viskas. Na kaip. Kolikai išdegė. Nėra. Ištirpo kolikai, turbinai. Čia biški ir visos apsaugos viskas. Bet tai va, veikia. Čia tik tai biški sugeda. O, vaikinė. Reiks pasikeisti. O, vaikinė. Tai visas cilindriukas iškepė. Greičiausiai. Šiaip dar veikia stabdžiai, bet pasikeisiu visą. Normaliai čia reikalu. Atrodo biškį ugnelę, greit užgesinai ganėtinai. Jo. Taip tik tai pravažiavau finišą. Ir gerai, kad vakaras buvo. Nes po kapotų pamačiau atvirą liepsną. Ir aš taip tik tai... Mes degam. Ir kilinau mašiną. Erika teleportinos iš mašinos. Aš užgesintuvo. Ir pro tarpą iš karto pūstelėjau tų miltų ir iš karto užgeso, nes realiai užsidegė tik taip pats bakelis. Nes pas mane buvo heat shieldas, kuris... Buvo. Jo, jisai paskui irgi užsidegė. Žodžiu, sezonas, va, taip prasidėjo. Jo, startas geras. Startas geras. Geras. Tai ir dabar ir turbinos reikėtų jau. Nu jo, turbinai sardžiau vien dėl to, kad pasižiūrėt, ar neatsitiko kažko labai baisaus, ar neištirpo ten sparnuoti ir panašiai. Buvo labai smalsu. Bet to pačiu dabar norėčiau ir įsidėti naujo. O dabar rankas nekyla atgal dėti, kai pamatai tą rezultatą tokį. Ne, nes man kažkaip ir toks galios trūkumas, gal jinai jau šiaip biškį sunkiai man įpučia. Nu, bet sunkiai ir buvo, ir tau ir Šiauliuose buvo tos toks kažkoks ir tie atlyvas, tai toks atrodo lagas, tai neužputė normaliai tą mašiną. Jo, tikrai jinai taip nevažiuodavo, nebuvo tokie, vadinkim, pridusus nebuvo, tikrai. Realiai aš manau, kad vis dėlto vis tiek tas sparnuoti yra kalta, dėl ko man sunkiai užsiputinėja. Aš kai ją įsidėjau, jinai pūtėsi vaiku, anksti būstą turėjau ten ties 3-4 štukom apsuku. Bet pavyzdžiui, kai apžylę paskutiniam, tam, kuriam dalyvavau ir kai mano motoras užlinko, aš jau pajutau, kad man truputį gale krito. Tai aš galvojau, kad dėl motoro kalties, nes jau ten kompresijos neliko ir taip toliau. Bet gali būt, kad ir pati turbina jau buvo į pabaigą. Nes dabar, kaip motoras perrinktas, viskas ten okay su jo dirba, bet toks pats lagas yra, tai greičiausiai. Reikia kis turbinos. Žodžiu, reikia turbinos, reikia purtyt piniginės normaliai. Čia reikės jau daužyti taupyklę. Taupyklę. Bet aš neturiu tokios. Čia yra problema. Šitą greičiau važiuos. Žodžiu, tokie reikaliukai. Einu aš tada pas save toliau kažką krapšytis, darytis. Reikia susiruošti ir man kulį. Žodžiu, visi dirbam, visi plušam. Einam dirbti. Ką ten sakėjai, pakartok, sakau.
Einam papietauti. O, gerai, tai grįžo Edgaras, šiek tiek pasistiprinam. Ir į tą laiką, tai pažiūrėkit, ką čia turim. Dabar važiavo hulis iš tampytojo. Priekis lanžeronai savo vietoj. Pasaka, atitrūkęs yra hermetikas, tai ten greičiausiai tas aiškinės siūlės originalius irgi bus atitrūkę, tai viską prasišvys, noriu susivirint, susiruošt, kad būtų galima dėti variklį jau į vietą. Kol kabulistas darė kėbulą, tai tą laiką aš bandžiau susigaudyti kuo įmanoma daugiau detalių, kad apsirinkt visą variklį. Tai nemažai detalių iš tikrųjų gavau iš drifto bendruomenės, iš pačių, kaip sakyt, vairuotojų, iš pilotų, daug kas padėjo, prisidėjo, kas ką turėjo, tas tą siūlė. Tai ką noriu pasakyti, tai kad džiaugiuosi, kad Hebra jūs prisidėjo, tai iš tikrųjų vien dėl to ir noris suspėti, padaryti ir išvažiuoti tą apylą ir parodyti, kaip sakyt, kad viskas įmanoma. Kol sudarys teritorijos vartai, tai šiandien darbus baigiam neankstiniai vėlai. Šalno kebrytę nusnaust ir susimatysim kitame kadre. Laukia dabar dar vienas labai svarbus etapas, pačio krešbaro gamyba. Ir šitoje vietoje man žiauriai pasisekė, iš tikrųjų, nes susisekė su manim Adas Guoba, tai galėsit rasti jo nuorodą į jo puslapį pas mane prašymę video ir pasižiūrėti, ką jis veikia, ką jis daro. Man jisai padės su Hulio krešbaro, tai dėl to žiauriai man pasisekė, kadangi manau, kad sutaupysiu šiek tiek laiko ir viskas bus padaryta gerokai profesionaliau. Per trumpesnį laiką, negu daryčiau aš pats. Derinusi tralą turbūt ir bando mašiną vežti pas Adą. Pristatyti reikės jam visas detalės, viską, kas turi būti ant priekio. Labai tikiu, kad viskas pavyks ir viskas bus pagal planą. Ir išvažiuosim į antrą etapą ir toliau dalyvausim čempionate. Matėte, kaip gaminau Ignoje 30 priekį. Šis projektas buvo unikalus tuo, kad jisai mano buvo pirmasis E30
ir jis buvo suspaustas laike. Šitas projektas buvo įgyvendintas per savaitę laiko. Jam buvo pagamintas visas priekis, pritvirtinti radiatoriai, bet tai tik tai maža dalelė darbų, kuriuos aš atlieku. O jeigu norite pamatyti visus darbus, mano atliktus darbus ir būsimus darbus, visą laiką galite mane pasiekti Facebook'e ir Instagram'e, GFAB. O jeigu jums reikėtų kažko tai skubiai, visada galite kreiptis telefonu. Palauk, dabar žinai, kas yra dabar tipo ta, kur po kadrų. Dabar kamuolys Igno rankose. Tikiuosi po kačerginės etapų šitas automobilis čia negrįš. Ir sėkmės jam pratesiant projektą. Viskas anytantas dabar reikia susimat man. Važiuojam, garažas. Grįžom į garažą ir Hulis vėl išdraskytas. Parsivežiau mašiną į GFAB, nusiradžiau jo gamintą crash barą, nusėmė visus radiatorius ir norėjau iš tikrųjų nusivežti viską nusmeliuot ir nudažyti mirtiliniu būdu, bet tada pasižiūrėjau į kalendorių dar ir supratau, kad iki antrojo semi pro lygos etapo, iki uphillo, liko kiek mažiau nei savaitė. Tai panašu, kad nelabai aš spėsiu viską pasidaryti taip, kaip noriu. Tai tiesiog su to susitaikiau šį kartą, nusigruntavau viską paprastuoju būdu, juodu gruntu nusipurškiau ir bandysim dabar apsirankiot šitą puzlę atgal. Liks turbūt viską aprinkus, parsivežti iš Griga Styling priekinį buferį, sparnus, kapotą ir susirinkti viską vėl atgal į krūvą. Žodžiu, darba juda. Laiko, aišku, ne per daugiausiai lieka, turint galvoje, kad atvažiuoju padirbėti tik tais po darbo valandų, tai nebaisi daug čia ir spėjau pasistumėti, ypatingai jeigu reikia gamintis tas pačias žarnas ar kažką, tai nelabai kas jau būna dirba, tai šiek tiek darbai ir stumėsi. Bet nieko, aš tikiu, kad viskas bus gerai, viską suspėsim, didžioji dalis darbų jau yra padaryta ir tik tais jūsų dėka, tai nemažai kas prisidėjot, padėjot, palaikėt, kažkas tai rado garažę pas save detalių užsilikusių, tai labai jums ačiū, tikiu, kad atsidėkodamas kaip minimum galėsiu bent jau padaryti drift taksi aš jums penktadienį per abilą, jeigu prisistatysit pas mane į pitus ir jeigu aš jį dar išvažiuosiu. O jeigu ne į apgylą, nu, tai tikiu vis tiek, kažkur tai tas Hulis išvažiuos, anksčiau ir vėliau. O aš einu apsirinkinėti atgal visą priekį, susirinkti atgal, susijungti visą variklį, pasijungti kokį manoma daugiau detalių. Ir beliks man tai paskutinis etapas, tai važiuoklė. Tai čia kažkokių stebuklų nebus, naudosim seną, gerą ir laiko patikrintą IRP. Tas pats ir PV1 pas mane, netgi senasis, tai labai gerai, kad Paulius dar vis gamina šitus senuosius ir ne tik atgamina, bet ir turi jo šito loko detalių pas save lentynoje. Tai iš esmės su važiuokle problemų nebus, kas liečia tiekimą, tai kai viską pabaigsiu aplinkui mašiną, paskutinė stadija bus važiuoklė. Ją pasilikau į galą tik tais dėl to, kadangi žinau, jog IRP turi šito visą loką ir atsarginių detalių pilną lentynose, tai sudėkimo jokių problemų nebus, laukti nereikės, kada pagamins, tai savo ramiai sirdysiu, pasižiūrėsiu, kas konkrečiai yra pažįsta, ar man užteks tik tai šakių su traukiam ir varžtų naujų, ar vis tik tai reikės ir tų pačių liulių popų, ar adapterių prie stupicų. Ir tiek, atrodo tiek, tai bandau tęsti darbus. Ačiū Hebrytė, kad žiūrėjot, ačiū, kas palaikėt. Tiek updateų iš manęs, labai tikiuosi, kad susimatysim apgylę jau su Huliu antrame semi pro lygos etape. Iki.